Man įdomu 26 metų tendencijos, jeigu dabar klausais, tarkim, tai jaunavidžiai, ne? Įdomiausia, red flags. Ko nedaryti, kokių spalvų neturėti dekoravime, su drabužiais. Pasakyk, ko neturėti, ko vengti šiais metais. Mano, jeigu kalbėti apie mano asmeniškai, kas yra red flag, vestuvėms visoms apskritai, tai yra kopijos. Ko siekia dažniausiai jaunavidžiai, tai taupyti biudžetą. Ko vengti, kokių spalvų, ar visiškai 26 metais nedaryti. Nėra tokio. Po vestuvių, pavyzdžiui, gėlės jau niekam ir nėra reikalingos. O dabar keliauji į O dabar atvažiuoji pasiimti kitą dieną inventoriaus ir visos gėlės yra likusios tiesiog ir tu jas siūlai tam restoranui, pasiimkit, tai sako, ne, niekam nereikalingos, nes gėlės dabar yra traktuojamas tiesiog kaip šiukšlės. Kokį biudžetą minimaliai reikia numatyti šiam reikalui? 1200 yra gerai. Tai o gėlės liktų man? Gėlės visada lieka jaunavidžiams. Būtinai ryšiai, būtinai. Čia aš ir pradėjau irgi nuo ryšių, aš pradėjau nuo projektų, fotosesijų ir darėm būtent tas tendencijas, kur Lietuvoje dar buvo tokie, keisti dalykai. Dabar vien tik tai savo reklamos kažkokios, arba pasiskelbti portale, arba vesti savo Instagram arba Facebook, o jo labiau, jeigu jūs nemokate to daryti, tai tikrai neatneš klientų. Pirma, ką turite daryti, tai surasti savo išskirtinį stilių ir tada, aišku, pamiršite konkurenciją, bet antra, ką turite daryti, tai kolaboruoti su kitais. Eini į renginį, tu nieko nepažįsti, kaip networkinti? Paprastai. Aš visada sakau, reikia išlikti savimi, nemeluoti, neieškoti kažko, nevynioti į vatą, o paprastai sakyti, kas aš esu ir koks yra mano tikslas. Mūsų sferoje labai reikalingi ir draugai, ir šiaip ryšiai, su kuo galima pasikalbėti, pasidalinti savo patirtimi, rasti kažkokių bendrų susikirtimo taškų arba projektų. Šiaip iš esmės konkurencijos nėra. Ryšiai tai yra bendras mokymasis. Mes dalinamės patirtimi ir mes mokomės ir augam.